kad neturėjom reikalingos energijos tam, kad galėtume dėti žingsnius į priekį ir nežinau. Tikėjausi biškį iš tų žaidėjų, kurie nesužaidė Atėnuose, biškį geresnės reakcijos, ypač jeigu šnekam apie energiją ir pastangas. Iš pozityvių dalykų, aišku, yra smagu, kad tiek Paulius, tiek Aizėja gavo pažaisti, kad pagrindiniai žaidėjai buvo neperkraunami, o daugiau pozityvumo kažkaip aš neišvelgiau. Pernai žaisdavom labai dažnai penktadienį, sekmadienį. Mes turėjom laisvą dieną po rungtynių. Vakar turėjom treniruotę valandą laiko, aš čia nematau jokių pasiaiškinimų. Aš tikrai šiais metais situacija yra geroka dėl to, kadangi Lietuvos krepšinio lyga mums sudaro galimybę žaisti pirmadieniais, ko nebuvo praėjusiais metais. Tai aš, mūsų kalendorius, sakysim, taip, kai kuriom savaitėm jis bus įtemptas, bet šita savaitė nebuvo, tai yra normali savaitė. Dvi varžybos, tarp jų dvi dienos, nereikėjo keltis anksti, žaidėjai išsimiegojo po rungtynių, kelionė labai normali. Per sezoną tų rungtynių yra apie 80, 80, 90, nežinau, kiek jų bus, jeigu viskas gerai, bet neįmanoma visų sužaisti gerai, nes jie yra žmonės, bet sakau, jeigu tu sužaidėjai biškį prašiau, norėtųsi, kad tu ateitum su kažkokia tai reakcija. Iš kai kurių žaidėjų to nebuvo šiandien ir tas biškį nuvilė. Žinote, tiek Aizėjai, tiek Pauliui, nežaidus dvi savaitės, be jokio ritmo yra sunku sužaisti gerai, bet būtent jie du įrodė didžiausią energiją, didžiausią norą, o to mes iš jų tikimės. Ir labai smagu, kad sakau, kad gali duot pailsėti tėmiau pagrindiniam taip vadinamiem žaidėjam ir tikrai tiek šitose rungtynėse, tiek kitose, kur jie žaidė, tikrai nenuvylė.